Sveiki, kviečiame pažvelgti, kuo visą savaitę gyveno Lietuvos Respublikos Seimas. Daugiau sužinosite apie priimamus įstatymus, vykstančius renginius. Seimo savaitėje matysite. Seimui priėmus reikalingus įstatymus Lietuvoje atsiranda palankios sąlygos didelėms investicijoms gynybos pramonės projektams. Nuo birželio pradžios uždraudžiama į Lietuvą importuoti žemės ūkio produktus ir pašarus, kurių kilmės šalis yra Rusija arba Baltarusija. Planuojama, kad parama būstui regionuose įsigyti jaunos šeimos gaus, jeigu būsto vertė neviršys vidutinės konkrečios savivaldybės daugiabutyje esančio būsto vertės. Gerinamas inovatyvių gydymo metodų ir vaistų prieinamumas labai retomis ligomis sergantiems pacientams. Nuo kitų metų griežtinama taksi ir pavežėjų veikla. Rinkimams į Europos parlamentą artėjant, Seime ištraukti numeriai, kuriais politinės organizacijos bus įrašytos į balsavimo biuletenius. Aptarta steigiamojo, taip pat pirmojo, antrojo, trečiojo Seimo nario kunigo Jono Steponavičiaus švietėjiška ir lietuvybę puoselėjanti veikla. Vyresniųjų klasių mokiniai turėjo galimybę perprasti NATO veikimo principus, įsijausti NATO viršūnių susitikime dalyvaujančių valstybių lyderių vaidmenis. Seimas nutarė sudaryti palankias sąlygas didelėms investicijoms. Gynybos pramonės projektams bus taikomos specialios sąlygos, kurios leis greičiau pradėti veiklą. Įstatymo pataisų iniciatoriai pabrėžia, tokios pat sąlygos bus taikomos ir Lietuvos ir užsienio investuotojams. Dabar Lietuva didžiąją ginkluotės dalį įsigyja tarptautinėse rinkose ir priklauso nuo tiekėjų iš užsienio valstybių. Tačiau padėtis jau keičiasi. Lietuvos institucijos ir Vokietijos gynybos pramonės įmonė Rheinmetall pasirašė ketinimo protokolą dėl amunicijos gamyklos Lietuvoje statybų. Pagal Seimo priimtas įstatymų pataisas, tai daryti investuotojai galės sparčiau ir paprasčiau, bus supaprastintos su teritorijų planavimu, žemės sklypų formavimu ir statyba susijusios procedūros. Poveikio aplinkai vertinimą bus galima atlikti ir statybos leidimus gauti iki statybų pabaigos. Kartais labiau negu bet kokios subsidijos, valstybės paskolos ar garantijos, kiti finansiniai instrumentai, investuotojams yra svarbus greiti sprendimai. Greitai besisukantis valstybės aparatas, maža biurokratija, skaitmenizuoti sprendimai, biurokratinės procedūras iš esmės padarome trumpesnės, draugiškesnės ir Lietuvą padarome ko gero draugiškiausią Europoje stambioms investicijoms gynybos ir saugumo srityje. Kai kuriems Seimo nariams nerimo kelia galimos rizikos, esą kaip reikės spręsti padėtį, jeigu gamyklos, pavyzdžiui, statybų pabaigoje leidimo negautų. Pirmiausiai tai yra gamykla, kuri tikrai padės mums apsirūpinti reikalingą amuniciją, šiuo atveju šaudmenimis, tai yra pliusas vienas. Antras pliusas tai yra investicija užsienio, tiesioginė į Lietuvą, kurs darbo vietas, kur bus mokami visi mokesčiai, čia tai ekonomikos skatinimas. Trečias dalykas, supraskime, Vokietijos investicija pasako ir kitiems investuotojams, kad čia yra saugu ir dar daugiau ta investicija turės būti ginama. Tai matyt, brigada, būdama čia, pažiūrės, kad ir ta gamykla būtų saugi. Tai čia tokie pliusai yra. Minusai kokie yra? Na, iš tikrųjų, atrodo, keistokai, kad tu pradedi procesą patį, pastatai gamyklą ir sako, leidimo nebus. Tai galbūt reikėjo tiesiog galvoti apie na, kokius ekstra terminus, kur tas leidimas, per kuriuos turi būti išduotas, ten mėnesis, dvi savaitės, bent jau preliminarus leidimas, nes čia galim turėti procedūrų. Pradeda kurtis karo pramonė ir čia yra tik tai pirmosios kregždės ir Rheinmetallo atėjimas į Lietuvą duoda aišku ženklą, kad mes esam saugesni, palanki investicijom. Ne tik karo, bet ir visom kitom investicijom, nes tokių įmonių atėjimas aišku duoda signalą. Lengvesnės sąlygos galios ir kitiems stambiems projektams, užtikrinantiems netidėliotinus valstybės saugumo ir gynybos poreikius. Šiuo metu dėl procedūrų preliminarus terminas iki statybos pradžios yra apie 2-2,5 metų.
Nors Seimas nepritarė siūlymui riboti Rusijos ir Baltarusijos piliečių kelionių į tėvynę, tačiau sutinka metams pratesti nacionalinę sankcijas jų atžvilgių ir griežtinti sąlygas baltarusiams. Lietuvos žvalgybos institucijos yra įspėjusios apie suaktyvėjusią Baltarusijos specialiųjų tarnybų veiklą, pasinaudojant Lietuvoje esančiais savo piliečiais. Migracijos departamento duomenimis šiuo metu Lietuvoje leidimus gyventi turi beveik 63 tūkstančiai Baltarusijos piliečių ir per 15,5 tūkstančio Rusijos piliečių. Įstatymas inicijuotas dėl Rusijos invazijos į Ukrainą 2022 metų vasarį. Pagal jį rusams ir baltarusiams ribojama galimybė gauti Lietuvos vizas, elektroninio rezidento statusą, Rusijos piliečiams dar papildomai apsunkinta galimybė atvykti į Lietuvą, įsigyti nekilnojamojo turto, taip pat laikinai neprimami jų prašymai dėl leidimo gyventi Lietuvoje. Šiemet kai kurie Seimo nariai siūlė griežtesnius ribojimus ir baltarusiams. Per šiuos metus, tai laikina įstatymą, reikia imtis papildomų priemonių, padedant Valstybės saugumo departamentui susitvarkyti su iškilusiom grėsmėmis, kurias bandant patikrinti, ar baltarusiai, kurie grįžta į Baltarusiją iš Lietuvos, nėra paveikti KGB tarnybų. Mes puikiai žinom, kad labai daug pastangų dabar deda Baltarusijos specialios tarnybės prieš tuos, kurie sugrįžta iš Lietuvos ir daro įvairiausias poveikio priemonės. Valstybės saugumo departamentas kiekvieną išvykusį turi instruktuoti, ką daryti ir panašiai. Bet šiai dienai ant tiek dideli mastai, kad įsivaizduokit, valstybės saugumo pareigūnai per vieną dieną turi patikrinti 600 asmenų, ar jie kelia grėsmę ar ne, ir tai neįmanoma. Akivaizdu, kad išsiskiria Seimo narių nuomonė, aš laikausi nusikliai tos pačios nuomonės, kad turi išlikti skirtingas Rusijos piliečių ir Baltarusijos piliečių traktavimas ir turime labai, na, aš sakyčiau, atsargiai svarstyti tuos ribojimus, ypatingai kalbant apie nustatymą, kiek kartų galima grįžti, tai man atrodo, kad tai ne tas kelias, kuriuo Seimas turėtų eiti. Niekas nebando paneigti, kad egzistuoja grėsmės, kad su jom turim kovoti ir kad iš tiesų Valstybės saugumo departamentas turi pilnų pajėgumų dirbti tuo klausimu. Tačiau pasiūlytas sprendimo kelias yra tikrai neadekvatus ir iš tiesų apima tik tais labai siaurą keliautojų ratą. Nelabai yra aišku, kodėl apskritai tik baltarusiams reikia drausti grįžti į Baltarusiją. Kodėl lietuviai gali važiuoti į Baltarusiją ir niekaip tai nėra apribojama, nes jos irgi gali verbuoti nepriklausomai nuo pilietybės. Ir man atrodo, kad tas verbavimas iš tiesų kelia grėsmę ne tik verbuojant, jeigu tu grįžti, tai verbavimas nuolatos vyksta ir Lietuvoje. Yra beveik 3 milijonai žmonių Lietuvoje, kuriuos reikia tikrinti ir reikia atitinkamų sistemingų priemonių, kaip mes galim užtikrinti saugumą Lietuvoje. Bet išsirinkti vieną pilietybę, vieną šalį ir pasakyti, kad čia mes dabar skaičiuosime, kiek kas grįžo kartu, tikrai nėra geras sprendimo būdas. Nieko naujo mes nesugalvojom, todėl kad remiamės mūsų specialiųjų tarnybų raportais. VSD ir antrojo departamento, jau praėjusių metų raporte jie buvo minėję ir pabrėžę, kad sienos skirtimas tokiais skaičiais ir tokiais kartais kelia realią grėsmę Lietuvos nacionaliniam saugumui ir kartu padeda įtvirtinti Rusijos ir Baltarusijos specialiųjų žvalgybų agentūrinius tinklus Lietuvoje ir už jos ribų. Tai štai kodėl ribojant kirtimų skaičių, na, sakyčiau taip, situacija, laukas praskaidrėja ir kai mažesnis skaičius kerta žmonių, mūsų specialiosioms tarnyboms žymiai lengviau kontroliuoti srautus ir tikrinti ir žiūrėti, kas, kodėl ir dėl ko važiuoja, pirmin ir atgal. Čia yra tas sudėtingas balansas tarp žvalgybos tarnybų perspėjimo, kurie sako, kad net vienas kartas per metus vykimo yra rizika, o mes turime vidutiniškai 10-11 kartų sienos kirtimo asmenų, kurie turi Baltarusijos pilietybę ir leidimą gyventi Lietuvoje kasmet. Tai aišku, tą mažinti yra tikrai logiška, bet vėlgi, kaip ir sakiau, tas balansas yra susijęs dėja su kai kuriomis mūsų ekonominėmis priklausomybėmis, nes jeigu mes turime situaciją,
kai praktiškai pusė vairuotojų, tai yra apie 38 tūkstančius iš virš 80 tūkstančių tolimųjų reisų vairuotojų Lietuvoje yra Baltarusijos piliečiai. Tai deja, mums šiame laikotarpyje taip pat reikia daryti tam tikras išimtis. Taip, tie asmenys, kurie čia yra humanitarinės pagrindais dėl persekiojimo, apskritai mes turim kalbėti, kad jie negali nei kartu išvažiuoti. Jeigu tu bėgi nuo režimo, kuris tave persekioja, tai pirmas sugrįžimas iš karto būtų į kalėjimą. Tai va čia yra klausimų, bet tie, kurie, na, čia yra, sakykime, arba įsivaizduojantis, kad yra politiniai pabėgėliai, ta prasme, kad nenori tam režime gyventi, bijo dėl savo ateities, čia turi leidimą gyventi, įsidarbinę, tai tų kartų skaičiavimas jis labai formalus yra ir labai nuo to saugesnės netapsime. Seimas nutarė nepalaikyti nei siūlymo, kad leidimo laikinai gyventi Lietuvoje netektų tie rusai ir baltarusiai, kurie daugiau nei kartą per metus vyktų į Rusiją ir Baltarusiją, nei siūlymo leisti vieną kelionę per 3 mėnesius. Skirtumą, ar žmogus išvažiuoja vieną kartą, ar 2 kartus, ar 3 kartus. Tai tiesą pasakius, man atrodo, čia toks labiau viešųjų ryšių triukas, nei kad kažkoks realus, nežinau, poveikį darantis sprendimas. Ir mūsų nuomonė išlieka tokia, kokia ir buvo, kad mes nepritariam griežtinimui, nes Baltarusijos visuomenė ir jų žmonės mes matom šiek tiek kitaip, nei kad Rusijos visuomenė. Labai svarbu, ką mes ką tik padarėme Seime, mes nubalsavome už tai, kad turintis leidimus gyventi Baltarusijai Lietuvoje vis dėlto turės galimybę pamatyti savo artimuosius ar kars nuo karto nuvažiuoti į Baltarusiją. Taigi svarbiausio sprendimo mes nepriėmėm to pavojingiausio, kai visus baltarusius paskelbti grėsme, nes tikrai vaikščiom labai plonu ledu. Priimtame įstatyme nustatyta, kad Baltarusijos piliečiams vykstant per sieną bus papildomai vertinamos rizikos dėl jų atvykimo keliamos grėsmės ir prireikus atliekamas išsamesnis patikrinimas. Kviečiu pritarti, karas prieš Ukrainą Rusijos tęsiasi ir, kaip minėjau, priežastys nėra išnykusios dėl būtinybės, kad šis įstatymas galiotų dar bent 1 metus. Priimtų įstatymų nuo birželio 3 dienos uždraudžiama į Lietuvą importuoti žemės ūkio produktus ir pašarus, kurių kilmės šalis yra Rusija arba Baltarusija. Konkretų draudžiamų produktų ir pašarų sąrašą patvirtins vyriausybė. Ribojamųjų priemonių dėl karinės agresijos prieš Ukrainą nustatymo įstatymas galios iki 2025 metų gegužės 2 dienos. Seimas svarstė įstatymo pataisas dėl paramos jaunoms šeimoms būstui regionuose įsigyti. Šeimos ir toliau galėtų su valstybės parama įsigyti būstą aplink Vilniaus, Kauno, Klaipėdos didmiesčius esančiose savivaldybėse. Vilniaus, Kauno, Klaipėdos rajonuose jos galėtų įsigyti būstą, tačiau vertė negalės viršyti vidutinės konkrečios savivaldybės daugiabutyje esančio būsto vertės. Nauja tvarka numato, kad parama pirmajam būstui įsigyti siektų 7,5% būsto paskolos sumos iki 87 tūkstančių eurų. Maksimalus subsidijos dydis – 0,5 tūkstančio eurų, o būsto maksimali vertė – 120 tūkstančių. Kadangi iki šiol būsto vertė nebuvo ribojama, skaičiuojama, kad būtų sudaryta galimybė patenkinti daugiau nei 2 šeimų prašymų. Turim galimybę vertinti po kelerių metų laikotarpio, kaip veikia ši sukurta priemonė. Jinai nebuvo taikli ir tai yra akivaizdu, kad nuo pat pradžios siektų tikslų pasiekti nepavyko. Ir tai matome, kad didžiausia parama keliaudavo į tas savivaldybės, kurios yra arčiausiai didmiesčių. Vien į Klaipėdos rajoną praktiškai nuėjo apie 20% į vieną savivaldybę visos paramos. Demografinė situacija praktiškai nekintanti, nėra visiškai ir teisinga tada, kada vieni gauna ganėtinai solidžią subsidiją, o kiti nieko negauna, tarsi nelaimėjo loterijoje, nors jų sąlygos ir teisės yra pakankamai tolygios ir vienodos. Jeigu būtume išlaikę tokią dinamiką, sudarinėdami eilės, kaip iniciatoriai numatė priemonę pirmaisiais metais, kai nesiekė nei 2 milijonų, tai turbūt išpūtę eilę mes jau turėtume jo 10 ir daugiau metų paramos belaukiančių žmonių, palaikant tokį finansavimą, tai turbūt tai jau taptų nebe jaunų šeimų, bet prieš pensinio amžiaus
šeimų rėmimo priemonė įsigyjant būstą. Nors siūloma nebeleisti jaunoms šeimoms būstų statytis pačioms, būtų galima pirkti tik jau pastatytus butus, taip teikiama pagalba esą būtų nukreipta tikslingiau. Būtent toms jaunoms šeimoms, kurioms sudėtinga sukaupti lėšų būsto kredito pradiniam įnašui padengti. Tačiau ir toliau bus galima būstą įsigyti ir žiedinėse didžiųjų miestų savivaldybėse – Vilniaus, Kauno, Klaipėdos rajonų, apibrėžiant finansuojamas teritorijas, kuriuose būsto vertė neviršė vidutinės konkrečios savivaldybės būsto vertės. Toks pasiūlymas leistų įsigyti būstą atokesnėse šių savivaldybių teritorijose, kurios ribojasi su tų savivaldybių finansuojamomis teritorijomis. Tikrai, jeigu būtų galima pritarti prisideklaravimui tam tikrų teritorijų, kaip didžiųjų miestų ir aplink žiedinių savivaldybių išskyrimą iš šio įstatymo, viskam būtų galima pritarti. Tačiau, kai sumažinama subsidija, kai išskiriama sumažinamas skirstimas grupių, kur yra šeimos su vaikais, be vaikų, tai jau apriboja tam tikrą galimybę jaunoms šeimoms pasinaudoti būtent šią finansinę paskatą. Planuojama įpareigoti šeimas gavusias paramą 5 metus deklaruoti gyvenamąją vietą įsigytame bute. Taip pat nuspręsta nenaikinti šios paramos laukiančių šeimų eiliškumo. Jeigu būtų panaudota visa tų metų finansinė parama, jauna šeima pagal prašymo užregistravimo datą ir laiką ir toliau būtų įrašoma į laukiančių sąrašą. Visų šių įstatymų pataisas Seimas jau apsvarstė, bet galutinai dar nepriėmė. Gerinamas inovatyvių gydymo metodų ir vaistų prieinamumas labai retomis lygomis sergantiems pacientams. Atsižvelgęs į prezidento Gitano Nausėdos siūlymą, Seimas padidino labai retų žmogaus sveikatos būklių gydymo išlaidų kompensavimo komisijos narių skaičių iki 9. Joje bus ir pacientų nevyriausybinių organizacijų atstovų. Į komisiją galės kreiptis pateikti savo paaiškinimus pacientą gydantis sveikatos priežiūros specialistas. Apibrėžti skubus atvejai, kai pacientą būtina gydyti nedelsiant, tai yra, kai paciento, kurio labai retos sveikatos būklės gydymo išlaidas prašoma kompensuoti, organizmo gyvybinės funkcijos gali būti pažeidžiamos greičiau nei per 10 parų, komplikacijų gali kilti staiga. Priimtos kelių transporto kodekso pataisos numato, kad nuo kitų metų Lietuvoje taksi ir pavežėjų paslaugas galės vykdyti vežėjai turintys leidimą, o jis bus išduodamas, jei norintys teikti paslaugas turės galiojantį ES, Europos ekonominės erdvės ar NATO šalyje, Šveicarijoje arba Ukrainoje išduotą pažymėjimą. Be kitų reikalavimų asmenys taip pat privalės turėti nemažesnį kaip 2 metų lengvojo automobilio vairavimo stažą ir būti nepriekaištingos reputacijos. Tai seniai lauktas projektas, kurio laukė ir norintys kokybišką taksi ir pavežėjo paslaugą gauti mūsų piliečiai ir patys šios rinkos dalyviai, kurie nori dirbti skaidriai ir civilizuotai. Nes iš tikrųjų pastaruoju metu, kai į šią rinką plūstelėjo vairuotojai iš trečiųjų šalių, tai tikrai situacija netrodė gerai. Svarbus dar patikslinimai, kad neturi būti panašumų tarp taksi ir pavežėjų automobilių, kad pavyzdžiui, ant pavežėjų automobilių negali būti plafonų būdingų taksi automobiliams. Kas svarbu, kad vis dėlto tam, kad tas įstatymas, jeigu jį priimsim, efektyviai veiktų, reikia, kad transporto saugos administracija daugiau dėmesio skirto šio sektoriaus kontroliai. Pagal įstatymą taksi dispečerinė užsakymo metu keleiviai privalės be automobilio numerio nurodyti ir taksi vairuotojo vardą, pavardę, būsimos kelionės vienkartinį užmokestį už iškvietimą, įsėdimą, tarifus. Artėjant Europos parlamento rinkimams, vyriausių rinkimų komisija Seime paskelbė numerius, kuriais partijos bus įrašytos į balsavimo biuletenius. Numeriai teko burtų keliu. Pirmasis numeris – Laisvės partijai, antruoju bus įrašyta Lietuvos socialdemokratų partija, trečiuoju – Darbo partija, ketvirtasis numeris biuletenyje – Lietuvos regionų partijos, penktasis – Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos, šeštasis – Lietuvos Lenkų rinkiminės akcijos krikščioniškų šeimų
sąjungos. 7. Lietuvos žaliųjų partija, 8. Tautos ir teisingumo sąjunga, centristai, tautininkai, 9. Liberalų sąjūdis, 10. Žemaičių partija, 11. numerį ištraukė partija Laisvė ir teisingumas, 12. Krikščionių sąjunga, 13. Demokratų sąjunga vardan Lietuvos, 14. teko Tėvynės sąjungoje Lietuvos krikščionims demokratams, 15. nacionaliniam susivienijimui, 16. Lietuvos liaudies partijai, 17. Lietuvos krikščioniškosios demokratijos partijai. Tiesa, Lietuvos krikščioniškosios demokratijos partija ir Žemaičių partija planuoja sudaryti koaliciją pavadinimu Taikos koalicija. Europos parlamento rinkimai Lietuvoje vyks šių metų birželio 9 dieną. Seime aptarta kunigo Jono Steponavičiaus švietėjiška ir lietuvybę puoselėjanti veikla. Steigiamojo taip pat pirmojo, antrojo, trečiojo Seimo narys Jonas Steponavičius, žinomas ir kaip mokslininkas, pedagogas, vienas iš tautinės mokyklos ir tėvinės apsaugos rinktinės kūrėjų. Plačiau pasidomėti Jono Steponavičiaus asmenybę Seimo narius paskatino daktarės Aldonos Vasiliauskinės knyga Kunigas Jonas Steponavičius – švietėjas ir lietuvybės puoselėtojas, kurioje primenama, Jonas Steponavičius buvo aktyvus Seimo narys, trečiojo Seimo vicepirmininkas. Mes tikriausiai turėtumėm prisiminti visus steigiamojo Seimo žmonės, parlamentarus, kurie įnešė labai svarų indėlį mūsų valstybės kūrimą. Ir štai atveju daktarė Aldona Vasiliauskinė, nubraukus istorijos dulkes, parašiusi knygą apie šį unikalų žmogų, apie šią asmenybę, kuriame telpa viskas. Ir dvasininkas, ir politikas, ir švietėjas, ir padaręs nepaprastai daug mūsų Lietuvai. Tai jeigu po truputį mes darysime šitą darbą, švietėjišką darbą, parodydami iškilius asmenybės, mes suteiksime mūsų jaunimui tokį gražų pamatą ir gražią istorinę atmintį apie tos žmonės, kurie kūrė. Jonas Steponavičius buvo vicepirmininkas. Man taip pat teko būti Seimo pirmininko, netgi pirmąją pavaduotoje. Aš suprantu to darbo sudėtingumą. Tada, trečiajame Seime, steigiamosiose Seimuose, buvo dar sudėtingiau ir suprantu, kaip svarbu pasimokyti iš istorinių likusių šaltinių. O jų nėra dėja daug. Ir tie žmonės, kurie tuos šaltinius mums šiek tiek atskleidžia ir parodo, tai yra gyvel didžiulis, didžiulis turtas. Jonas Steponavičius taip pat buvo Lietuvių švietimo draugijos Rytas, visuomeninės Lietuvos švietimo organizacijos steigusios mokyklas ir vadovavusios švietimui lietuvių kalba Rytų ir Pietryčių Lietuvoje, pirmasis pirmininkas. Tarp draugijos steigėjų buvo Jonas Basanavičius, Antanas Metona, Liudas Gira ir kunigai Vladas Mironas, Alfonsas Petrulis, Klemensas Maliukevičius. Draugija buvo įsikūrusi Vileišių rūmuose Antakalnyje. Dirbau daug Vrublevskių bibliotekoje, ryto draugijos archyvą suradau, prie to archyvo pradėjau ir suradau Steponavičių. Ir Steponavičius buvo pirmasis išrinktas ryto draugijos pirmininkas, tai ko jis troško tos lietuvybės, kurti mokyklas, skaitiklas, bibliotekas. Labai gražiai gira rašė, kai jau buvo įkurta ta ryto draugija, kad lietuvių draugija, švietimo draugija galėtų veikti. Tai pirmiausiai vietiniam gyventojam reikia įrodyti, kad jie lietuviai. Ir čia pats sunkiausias dalykas. Knygoje pirmą kartą pateikiama plati istoriografija, remiantis archyvinę bei publikuotą medžiagą autorės užrašytais Jono Steponavičiaus buvusių mokinių atsiminimais. Pati autorė sako, Jonas Steponavičius nuolat dėjo pastangų diegti lietuvybę. 1913 metais Švento Jono bažnyčioje siekė įvesti lietuviškas pamaldas. Įsivaizduojate, gegužinės pamaldos 6 valandą ryte. Kad nekiltų neramumų lenkams, lenkų ponams, kad jie galėtų ramiai miegoti, o tarnaitės atėjusios į mišes, kad paskui grįžtų namo, ponai jau kelias ir jie pateikė pusryčius. Bet pirmos pačios mišios buvo su lenkų trukdžiais. Antrą dieną mišių jau negalėjo normaliai aukoti, nes ten buvo toks triukšmas. Toks triukšmas, kad Lenkija su lasdom, su visko daužė suolus, reikia, kiek ten tik gali. Šitai prašau spaudoje ir aš čia kaip tik tai nurodau
Ir kai paskui jau bažnyčia atidarė, jau lietuvių kalba pamaldų nebebuvo. Nors mūsiškiai daug kur istorikai rašo tai, kad Steponavičius įvedė mišes lietuvių kalbą. Tai buvo bandymas. Knygą autorė rengė daugiau kaip 10 metų nuo 2012-ųjų. Šiemet minime Šiaurės Atlanto sutarties organizacijos NATO įkūrimo 75-metį ir Lietuvos narystės NATO 20 metų sukaktis. Seime keli šimtai Lietuvos vyresniųjų klasių mokinių išbandė savo jėgas simuliacijoje. Įsijausti į NATO viršūnių susitikime dalyvaujančios NATO valstybės narės lyderio vaidmenį. Galimybė daugiau sužinoti apie Šiaurės Atlanto sutarties organizaciją, jos vaidmenį, struktūrą, veiklą ir leistis į tikrovišką sprendimų priėmimo iššūkių patirtį. Visa tai suteikia daugelyje užsienio šalių populiarus, o Lietuvoje Seime vykstantis antrą kartą model NATO. Renginys, kuris sutraukia šiais metais dalyvių iš visos Lietuvos. Bene 200 dalyvių, moksleivių iš tarptautinių mokyklų, Lietuvos lietuviškų mokyklų, tautinių mažumų mokyklų ir net užsienio turime dalyvių iš Švedijos mokyklos, renkasi šiandien čia, Seime, tam, kad atsisėstų į NATO valstybių vadovų kėdes. NATO ateitis yra ne tik šiandienos, tačiau ir būsimų lyderių aktyvaus, nebejingo ir ryštingo jaunimo rankose. Tai akcentuoja ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė. Seimo pirmininko pavaduotojos Radvilės Morkūnaitės Mikulėninės teigimu, ilgą laiką dalis Lietuvos visuomenės manė, kad mums nereikia nieko daryti, mus gins NATO. Ir tai tiesa, bet mes turime būti ir patys pasirengę. Per pastaruosius kelerius metus gynybos srityje Lietuva padarė labai daug ir dar yra ką padaryti. Tai suteikia mums moralinę teisę aktyviai prašyti kitų šalių, kad skirtų daugiau išteklių gynybai, paramai Ukrainai. Šiame renginyje jauniems žmonėms suteikiama galimybė tobulinti tokius svarbius lyderiams derybų įgūdžius, telkiant šalių narių koalicijas įspręsti kolektyvinio saugumo klausimus, suprasti tarptautinio bendradarbiavimo svarbą besivystančiose krizinėse situacijose. Jungtinės karalystės ambasada nutarė šį renginį tęsti. Pernai jame dalyvavo 100 moksleivių iš visos Lietuvos, taip pat tarptautinių mokyklų. Pernai tai buvo svarbu, nes Lietuvoje vasarą vyko NATO viršūnių susitikimas. O šiemet turime kitą progą. Tai yra Lietuvos narystės NATO 20-metis. Renginyje, kurį moderuoja Birmingemo universiteto tarptautinės politikos profesorius Markas Weberis, vyksta diskusijos dėl NATO biudžeto, generalinio sekretoriaus, klimato kaitos. Tai klausimai, dėl kurių dalyviai šešiose grupėse siekia priimti sprendimus ir parengti rezoliucijas. Aš esu Liepa Šabaraitė, aš šiandien atstovauju Suomiją. Komandoje mes pasiskirstam šias temas, tai aš pažiūrėjusi apie klimato kaitą. Ir bent jau Suomijos nuosprendžiu, tai visai sutinku ties jų opiniją, ką reikėtų daryti toliau, kadangi jie nori pritraukti daugiau inovacijų, bet tuo pačiu neinvestuoti per daug į technologijas. Ir šiaip Suomija yra viena iš progresyviausių šalių ties šito klimato klausimo. Tai gali būti labai geras būdas pasireikšti jaunam žmogui, kuris norėtų kažką sieti su politika ateityje. Ir šiaip suprasti, kaip veikia mūsų tai Lietuvoje sistema ir vidinė, ir išorinė. Ir tuo pačiu, kaip visos šalys gali bendrų nutarimus nuspręsti vieną kokį sprendimą. Ir kiek daug darbo ir nuosprendžių įeina į kiekvieną mūsų sudarytą sprendimą. Pirmą kartą lankausi Seime, tai labai yra įdomu šiaip visą erdvę ir atmosferą pajausti. Bet iš šio renginio norėčiau pasotinti tą žingeidumą apie skirtingų šalių politikas ir kaip veikia tie brandis bendri susitarimai panašiai. Tai tikiuosi, tą ir pasimsiu iš šio renginio.
tai atstovausite Prancūzijai. Ar domėjotės jau iš anksto tomis temomis, kurios šiandieną bus nagrinėjamos? Taip, taip, be abejo, visais klausimais domėjomės ir su komanda, ir atskirai labai daug įdėjome pastangų dėl to. Tai kokią poziciją suformavote, na, dėl biudžeto ar dėl... Savaime suprantama, biudžetą reikia didinti. Visų pirma, visas šalis, manau, turi pasiekti 2 procentus, o tada turim judėti link 2,5 ir kitokių skaičių. Bet tam reikia bendro pritarimo. Manau, kad jau pasisemsim žinių, daug žmonių tikrai, nes čia viskas vyks anglų kalba, tikrai pagerins anglų kalbos gebėjimus, nes vat, panaudosime praktikoje. Daug kas sužinosime apie NATO, apie kitas užsienio šalis, apie tarptautinį bendradarbiavimą. Ne pirmas kartas ir tikrai matau, kad čia yra labai daug įdomių renginių, vyksta tikrai konstruktyvios diskusijos. Model NATO Seimas rengė drauge su Jungtinės karalystės ambasada Lietuvoje, Britų taryba ir Baltijos pažangių technologijų institutu. Renginio globėja Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Sakoma, kad vertingiausia savybė gyvenime – amžinai jaunas, nenuvargintas metų ir kas rytą vis atgimstantis – žingeidumas. Šią mintimi atsisveikiname iki kitos savaitės. Sudie.